Pamokos tema – Ignas Šeinius, Kuprelis. Šioje pamokoje labai trumpai apžvelgsime Igno Šeiniaus kūrybą bei vieną gražiausių jo kūrinių Kuprelis. Ignas Šeinius, tikrasis vardas Ignas Jurkūnas, lietuvių ir švedų rašytojas, Lietuvos diplomatas, spaudos darbuotojas. Gimė Šeiniūnuose, mokėsi Gelvonų ir Musninkų mokyklose. 1909-10 metais pradėjo bendradarbiauti lietuvių periodiniuose leidiniuose Vienybė Lietuvių.